Iki, aš Fera ir kaip matot, žaisim naują žaidimą šiame kanale. Tai bus Subnautica. Bandysiu padaryti pilnas serijas, pereiti iki pat pabaigos, nes kame esmė, čia mano vienas mėgstamiausių žaidimų. Aš jį labai daug žaidus, bet aš taip niekada ir nesu perėjęs, nes tiesiog ar pabijodavau kur nors nueiti, ar patingėdavau. O va dabar per šias serijas tai kaip nors pabandysiu paprisiverst tada, kad jau galutinai žaidimo pabaigą pasiekt. Ir bandysiu kuo daugiau tada visokių tikslų kaip ir įgyvendinti, norėčiau visai sukolekcionuoti visokius ar gyvūnus, ar dar kažką, bazę milžinišką pasistatyti ir taip toliau. Tai tada nieko nelaukiant galima bandyti pradėti žaisti, tai va susikursiu žaidimą ir... Jo, hardcore tai aš tikrai neimsiu, aš dar tenai mirties pabijosiu, bet va po truputį turėtumėm pereiti į cutscene pradinį. Mūsų erdvėlaivis Aurora krenta. O, leidžiamės, leidžiamės. Spėt pabėgti iš dūžtančio laivo. O na, matosi. Ei, fejerverkų truputį. Nenaujieji metai, bet fejerverkų gavom. Visa laimė dar spėjo čia išsineždinti tas žmogeliukas. Ui, ui, čia dabar šitas senalus saudžiai. Ui. Net sudužo... Akiniai, ar kas čia toks, ar šalmas galbūt kažkoks tai. O, bet atsikėlė žmogeliukas. Gaisro daug. O. Apsauginį šitą diržą nuzėlė ir dabar taip greitai reikia imti šitą pruštuvą ir... Opa. Gesintuvo viską čia gražiai va apšvarint. Ok. Aliai bus tvarkoja. Ir turim savo va inventorių, PDA tiksliau. Taip, čia esi mum... Va, dabar gavom savo tokį inventorių PDA, kažkokį čia va ekraniukas. Tai bus kaip ir mūsų inventorius ir viską, tiesiog visą informaciją galėsiu per jį susižiūrėt. Jo, čia va, ką man pakalbėjo ir taip toliau. Taip, bet visų pirma, tai va, atsidarius šitą čestą, aš galiu įdėsiu gal tiksliau gesintuvą, nes man jo kaip ir neprireis, o pasimsiu va šitus daiktus porą, kad tiesiog turėčiau vandens ir maisto. Netgi sausainį dabar galiu suvalgyti. Iš karto atsistatyti ir taip pat va šičia turim medicininės pagalbos, čia šitas jisai regeneruojasi, na, po kažkiek laiko. Bet jo, tai dabar visas čia mūsų šitas laivukas dabar sudužęs, reikia va repair tool, kad viską sutaisyt, nes net ir radijas neveikia niekas, tik tai va čia tas vienintelis, tai nieko nelaukus galima bandyti lipt į jūrą. O, čia irgi tokį cutsceną patį pirmąjį. Va. Labai čia gražu po vandeniu. Aha, tai be manęs, kaip ir jokių kitų žmonių, kaip ir neturėtų būti. Va, tas mūsų laivas sudužęs Aurora. Va, čia dar žuvė, kaip po jūrą, va, plaukia visai. Gerai, tai nieko nelaukus, aš tada varau. Va, čia visokių dabar resursų yra, tai aš visko prisirinksiu. Nes man reikės labai daug dalykų anksti pakankamai žaidime pasistatyti. Va, reikia šitus akmenukus rinkti, jie duoda gerų dalykų. Va, vario pavyzdžiui. Čia kvarco. Va, pakilo mūsų išlikimo šansai, tai... Vien tik, kad prisikasėm kažkokių akmenukų. Taip, va, dar galima šitų žuvėkų pagaudyti, nes aš iš jų galėsiu iškepti juos ir maistui panaudot. Labai svarbus va šitie va žuvėkai, kur... Va, kau už galvos. Jo, tai va, naudosim planetos resursus ir šitų žuvėkų aš prisidarysiu maisto, išfiltruosiu vandens iš jų. Va, dar galima šitą violetinį pagauti. O va. Nu va, maisto tai tikrai turėsiu. Ir dabar man reikia toliau lysti į visokius urvus, ieškoti akmenukų.
nes tuose akmenukuose galima rasti visokių įvairių spalvotų, nespalvotų metalų. Paskui tie akmenukai keisis priklausomai nuo to, kokiam biome aš esu, bet bent jau pradžioje tai čia kivaris, titanas, visi tokie paprasti, tai čia man jų tikrai užteks. Dar čia vis tiek pakeliui va nugrėpsiu kokį žuvėką ar kažką jai užteks. Va, titano po truputį būtų gerai vario ir dar, jeigu neklystų, kvarco susirast. Tenai va jau kitas biomas, dumblių miškas prasideda. Bet aš dar čia norėčiau truputį apaišęs. Šitie va geri. Metalų laužai visokie nukrito nuo mūsų laivo didžiojo. Ten va tolumoje jau Leviatanas šitas Reefback. Čia lietuviškai pavadinus. Koralais apaugęs Leviatanas, va taip va galės būti. Bet jo, va dabar realiai tokis planas, aš tiesiog va ieškau visokių daiktų. Taip, dar truputį inventorių vietos turiu, tada galiu sau leisti porą akmenukų pagaudyti. Man vis tiek reikia daugiausiai vario visokie. O, naują žuvėką turiu. Jukingai atrodo šitas tokie į kišenių. Taip, va čia kvarco liko. O čia yra termo ventilation, tai kaip čia gaunasi, kad iš jo tenai va giliai kažkoks tai šilumo šaltinis yra. Ir jisai pastovė jau paleidžia šilumą. Iš jų paskui galima, man rodos, geoterminės elektrinės daryti. Tiksliau nusitiesti ir pasistatyti. Tai būtų įdomu visai iš tokio energijos pasivokti. Taip, o dabar... Va, čia irgi tokis jau truputį dumblių miško. Palei šitą dumblių mišką, va, irgi galima visokių įdomesnių daiktūras. Čia tai druska. Jo, druska. O čia šitų, aš gaila dar nuskenuoti neturiu, tai jau man reikės pasistatyti skenerį greitai. Iš šitų koralų galima biškį oro gauti. Aš čia pasėdėsiu. Taip, ir toliau galima bandyti ieškoti akmenukų čia įvairiausių. Ana. Jo, further study, tai man reikės... Aš, kai turėsiu skenerį, aš čia absoliučiai viską išskenuosiu. Tai turėsiu ir informacijos, ir visko apie visus gyvūnus, florą, fauną, visus šitus. Net aukso gavau. Aha, kažkuris akmenukas išmetė. Taip, bet man reikia dar daugiau. Čia labai prastai, kad man oro pastoviai neužtenka. Tikiuosi... Ne, nuo namų tai dar ne taip toli nuplaukiam. Aš čia va dar porą akmenukų pagriepsiu, tikriausiai plauksiu atgal. Nes man reikės pasistatyti va šitų pradmeninių daiktų tokių. Čia porą akmenukų pagriepti. Varis tai labai geras. Ne tai kaip Minecraft'e, kad visiškai jūslės čia išvario, tai realiai vos ne viską ir statai. Jau stalkeriai sėdi. Šitie pikti jie, bet jie tokie kaip ciutikai. Jeigu jiem duodi žaislą metalo pagraužtą, jie palieka tave ramybėj. Taip, la. Aš nelabai link namų laukiu. Čia didelis šitas koralinė... Koralinis tunelis žiauriai gražiai atrodo. Ir jame pilna resursų visokiausių, tai aš jau nusigriepsiu, kiek įmanoma daugiau. O plipęs čia jisai viskuo. Čia netgi į tunelius va kažkaip nusieina. Va, man atrodo... tipo dar liko porą vietų, bet čia galiu nebent pakeliui kokį žuvėką pagauti. Bet jau man reikėtų sukti link savo namų. Ir bandysiu tada susikraftinti kažkokių gerų daiktų, kurie čia man padės išgyventi. Va, galim įlipti į namus pagaliau. Taip, pagal viską mūsų fabrikatorius turėtų veikti. Jo, vienintelis daiktas elektroninis, kuris veikia šį čia. Taip, dabar man reikia pasidaryti porą batareikių. Va. Taip, ir dabar galiu... Va, standard O2 tank. Tai deguonės... Dar vienas šitas, jisai man truputį daugiau deguonės suteiks. Va, ir skeneris pagrindinis. Va. Va, jo, ir kaip čia sako, kad su skeneriu, kai aš nuskenuosiu visokius daiktus čia išmėtytus po šito pasaulyje, aš iš jų galėsiu blueprintus turėti ir tada tuos daiktus pasistatyti. Taip, tada man reikia dar šitus žuvėkus iškepti ir į vandenį pavers truputį. Nes man jau vanduo truputį žemėje. O tu gerai atsigers. Žuvų skonio vanduo kažkaip nelabai skaniai skamba, tu tiesą pasakius.
Nu, bet iš rankių būti negalima, jeigu esi ateivių planetų, tiks ir žuvus, kol nevanduo. Šitų žuvėkos aš čia patalpinsiu, jie man bus tokius kaip ir maistas iš bėdos. O dabar man reikia vėl prisidaryti resursų visokių. Taip, ir dabar kitas. Kita, ką aš noriu pasidaryti, tai būtų gerai peiliuką turėt. O kad peiliukui reikia Silicon Robert. Man reikia varyti į tą dumblių mišką. O? Ai. Ajo, kadangi mūsų šitas didysis laivas Aurora buvo varomas branduoliniais reaktoriais, tai biški jie dabar išsipylė ir turėsim radiacijos vandenį, tai tas nėra labai gerai, bet bandysim paskui kažkurį epizodą eit sutaisyt, kad čia nepakenktų jokiem gyvūnam. Va, jau po truputį galiu skenuoti čia visokius šitus. Ir dabar smagu, man nereikia su oru tiek labai rūpintis. Žuvėkai greiti. Pagriepsiu. Va. Dabar man reikia eiti prie šitų važybančių. Čia kaip sėklos ar kažkokį tokį vaisį. Šių kelis pagriepsiu, nes man jie labai reikalingi bus. Pradžioje jo nuskenuot. Va. Ir tada aš čia jau pagriepsiu. O, jau šitas. Na, bet jisai užsiemęs kitais žuvėkais. Nu, gerai. Čia palieku ramybį. Ir dabar šitų vasit klasterių turiu kelis. Aš iš jų galėsiu pasidaryti marodos gumos ir lubrikantų, kurie paskui bus labai reikalingi statyti visokiem mašinom ir viskam. Taip, dar nuskenuot. Šitas kažkoks juokingas šešiakojė žuvis. Oba. Powerfish. A čia kaip tie gyvūnai, kur... kaip tie vabaliukai marodos, kur ant vandens būna, kur irgi... Tokie lengvi, kad jie nenuskestai laikosi ant vandens į savo čiužinėje. Vandens žiūžikai, va. Čia kažkas panašu. Taip, dabar turim seed klasterių, ką aš galiu iš jų... Va, galiu gumos, man reikia gumos labai daug. Nekramtomos, nu bet... Irgi su jais. Da, galiu vieną šitą lubrikant pasidaryti, nes man jo reikės paskui. Jo, va, kaip sako, kad man jo reikės visokio mašinom paskui. Taip, tai aš šitą įmesiu. Oi, šitas jau mano po truputį sensta, reikia suvalgyt. O va. Ir įmesiu kitus žuvėkus tada, kad čia jie irgi pabūtų. Taip, ir dabar, kadangi gumos turiu, galiu prisidaryt. Va, pasidarysiu lastus. Galėsiu iškart greičiau plaukti. A tokius realybėj turėt sumėti jam žemę ir jisai tau gali kokių vinių padaryti. Tipo, atrenka kažkaip tais visokios šitus materiją ar taip toliau ir tada gali va sukurt ką reikia. Kad kažkas laive susimušė su ginklais kažkokiais, tai dabar visus ginklus vanino. Ir per tą kažkokį brūdą aš dabar turiu vien tik su peiliuku šitoj planetoj įsidėti, ne, nu, tai... Jo, labai, labai cool, labai cool. Taip, dabar man reiktų repair tool, bet jam reikia sieros. O sieros aš gausiu landžiuojant po urvus. Taip, šitam irgi reiktų visokių brangesnių dalykų. Jo, kol kas aš nelabai galiu ką nors craftinti, aš tiesiog tada susidėsiu čia daiktų, kad prasituštintų inventorius. Ir bandysiu lysti į urvus. Man labai reikia tos sieros pasigaudyti. Ui, čia dar va visokių galiu nuskenuo daiktų. Žolės kažkokios įdomios. Labai fainai iš tikrųjų padarytas, kad nuskenuoji ir tau tada surašo visas, visą informaciją, kaip yra. Oi, tu. Va, šitie va padarai. Aš tave nuskenuosiu. Va, jisai dabar mane užsivys ir bandys tuos sprokti. Biškai padaudžia, nu bet nieko tokio. Bet kadangi jisai dabar išlindo, tai jisai paliko tam savo lizde sieros gabalą. Taip, man reikia čia ateiti. Šį dar nuskenuosiu. Va, ir galiu pasimti sieros iš jo. Taip, čia dar visokiausių gyvūnų irgi kvarco. Kvarcas irgi gerai. Šitie trikojai labai keisti. Šiaip fui atrodo, nepatinka. Taip, čia dar va visokių žuvėkų irgi. Raja. U, čia va šitie... kitokie akmenukai, juose galima rasti irgi gerų
Va, sidabras, švinas. Rau, ne, švinas dar kartą. Čia kiaušinės, bet man kiaušinių nereikia kol kas. Vis tiek valgyti negaliu. Kad ir kaip prie Velykas norėtųsi. O dabar... O aš juos paskui susirinksiu, kai norėsiu jau pasistatyti šitą... kai norėsiu akvariumą pasistatyti, tai būtų įdomu tada jų susirinkti primestiusiu. Vada, šitų pasirinksiu. Tai būtų gerai dar kokį urvą surast, nes man to vienos įros gabaliuko, tai nežinau ar užteks. Čia va kažkokį didesnį. Va čia. Ai, kuralą irgi galiu nuskinuot. Ne, čia urvų kažkaip nelabai. Nu, ką jau dabar, užteks kol kas vieno, paskui ateisiu, galėsiu pasirinkti daugiau įros. Bent jau pradžiai, tai čia tikrai per akis. Vis tiek, man reikia svarbiausia, tai tą dabar ir per tų, tą pataisimo kažkokį įrankį pasidaryt. Taip, ir jisai, jeigu neklystu... Ai, jam reikia gumos, o aš gumą įmečiau čia va. Jo. Taip, equipment ir va, repair tool. Opa. Liu. Impirštą nuzebino. Bet va, dabar galiu sutaisyti absoliučiai viską, va čia laidai automatiškai susijungia. O va. Tebūnie šviesa, dabar viską turime, dar radiją pataisysiu. Nes iš radijo galima sulaukti gerų žinučių. Va, jau kažkas atėjo. Okei, tai va dabar viskas veikia. Ai, čia išsiuntė šitas, kadangi aš jį sutaisiau, jisai išsiuntė mano signalą kitiem, kas aplinkui. Tai dabar, jeigu ir yra gyvų, tai jie sužinos, kad ir aš esu. Taip, žinutę paleidžiam. Rescue operation will be dispatched to your location in 9, 9, 9, 9, 9 hours. Continue to monitor for emergency transmissions from other life pods. Ne, aš tiek laiko tai tikrai nelauksiu. 9 štukės val... Ne, 10 štukių valandų realiai. Net nelabai žinau, kiek tas į dienas verčiasi, bet... Jo, dabar tada kokie kiti planai. Man reiktų dar susidaryt... Taip, va, norėčiau pasidaryti Habitat Builder. Nes aš labai noriu anksti bazę pradėti pasidaryti. O, kad bazę pasidaryti... Va, ir man dar reikės eiti apieškoti visokių duženų, kad paieškoti šitų... su skeneriu nuskenuočiau visokius daiktus. Ir aš tada iš jų galėčiau blueprintus gaut. Taip, o dabar... Taip, tai šitam reikia computer chip ir wiring it. Ar aš tokių galiu padaryti? Reikia silver, reikia... Coral, reikia copper wire, šitą galiu padaryti. Koralų aš tu eisiu, prisirinksiu, o sindabro ar aš turiu čia netyčiom? Aha, sindabro neturiu. Ne, labai gerai. Man reikės eiti, aš gal iš karto ir varau į dumblių miškus, nes biruotis tenai galima rasti sindabro. Taip, tik aš va dar šitas va dėžutės apieškosiu, juose va galima rasti tokių šmatukų visokių... Visokių dalykų sudužusiu ir aš tada iš jų galėsiu pasidaryti tuos dalykus, kaip ir jaurelius. Ar koralų šitų pasikirsiu, nes iš jų man reikės tą kompiuterį čia pasidaryti. Ai, tai va, nes aš galvau, kodėl jie naudojami daryti mikroskemom. Pasirodo, jie turi truputį šitų brangiųjų metalų savyje, tai tikriausiai dėl to tas mūsų fabrikatorius išima ten visus, ko reikia ir tada sudeda jau. Į mikroschemas. Okei, tai loras visai pasaulio įdomus. Taip, va čia va toliau viską apskenuot. Skenerio gyvenimas dabar. Aha, va jau stalkeris. Aš galiu stalkerį į... Nufotkit. Va, nuskenuot, tiksliau. Skenuom. Ui. Atsiprašau, nelysiu per arti, bet reikia va nuskenuot. Taip, ir dabar reikia palandžiot po šitus visokius aplinkinius rūs, tada kažką paieškot sidabro. Ana, jau ten akmenukas yra, tiek aš dar lendu į paviršių, nes man jau oras po truputį baigėsi. But creep vine with knife. O, tiesą pasakiu, jo, gal aš tada kelias pasimsiu. Man atrodo, jų prireiks paskui ten daryti visokio medžiagą, mada kažką. Taip, stalkeriai, aš jūs čia paliksiu, jūs galite sėdėti.
Va, sidabro. Gerai, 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 gerai. O daugiau netyčiom, kur nors suiči giliai nueina. Taip, vario dar. Stalkertus. Ai, jo. Jeigu šitie stalkeriai jie pakramto metalo laužo, tai jiem netyčia gali iškrist dantukai. Tai aš juos galiu surinkti, pasu ten irgi statyti šių visokius. Rodos, ten specifinis kažkoks tai stiklas iš jų gali eiti. Taip, tik tai reikia dar iškilti, nes čia man baigėsi oras. O tu gerai susikonstruo dar vieną šitą oro balioną. Taip, dar čia porą akmenukų. Jo, inventorių vietos turiu. Štieš. Nenoriu trukdyti, o šitie vis tiek ateina. Taip, tą nu. Ką čia geresnio? Švinas. Švinas irgi gerai, man rodos. Iš švino aš paskui galėsiu pasidaryti kostiumus nuo radiacijos. Jo, čia visur kiaušinių šitų primėtėta, bet man jų kol kas nereikia, nes jie labai daug inventoriaus vietos užima. O aš juos realiai norėsiu susirinkti tik tada, kai aš jau pasidarysiu akvariumą didelį. Ui, pala, reikia kilt. Taip, nu dar truputį vietos turiu inventorį, tai dar galiu porą daiktų kokių nuskenuosiu. Ką čia turim? Sylą. Galėsiu pasistatyti jau. Labai gerai. Man iš karto labai palengvins ir pagreitins visas kelionės. Taip, na čia va, jie turi šito metalo laužo savo prisinešę. Jie kartais jį pakranto, tada iškrenta dantys. Aš va, čia žinosiu, kad čia jie savo vietą turi, tai aš galėsiu ateit susirinkdantis visus iškritusius. Bet jo, panašu, kad aš jau čia labai pakankamai apvaikščiau šitas startinės vietas, tai man reikės vėl eiti iki namų ir tada pasistatysiu, o dar čia akmenukas, pasistatysiu dar porą įrankių. Pačiai stalkeriai riumoja. Nieko tokio, jie nėra labai baisūs, palyginu su tai, ką galima kitą rast šitam žaidime. O dabar dar čia akmenukų netyčiom, čia gal yra. Čia va vienas. Ir ten pala, matau dėžutę. Kad dėžutį gero. Vyklbėj. Šitas irgi geras. Va. Aš su šitu vyklbėj galėsiu pasidaryti paskui tokius povandeninės mašinos. Nu, povandeniniai laivai tokie mažiau, kad su jais ženkliai smagiau bus plaukėt visur. What do you mean quantum detonation? Čia kaip jo. Vada, šitą reikia nuskenuot. Gasopodas. Kifui padarai tokią, tai aš jų neliesiu. Opa. Aš nuo jų šitų nuodų ir miriau. Jam labai smagu, ar... Nenuti... Per šitos padarus aš miriau, praradau savo šmutkių. Bent jau gerą šmutkės praradau. Nu, sidabro turiu, bet pala dabar. Galvoju, antro sidabro gal ir net nepasėmiau. Nu, varau tada atgal ir vėl per šitos padarus. Gerai, bent jau spėjau nuskenuot, man rodos, ir daugiau aš ten prie jų nelysiu. Visa laimė, kad mano dar bent jau įrankiai liko, tai šitie svarbiausi. Taip, vada čia dėžučių irgi yra, kad čia juose gero. Ar čia jau gal apskenavau? Jo, čia jau gal buvau kur vietoje. Nieko, va, dar akmenukų porą užsilikę, tai aš čia jūs nurankiosiu irgi. Druskos tai kol kas nerenku, nes tipo ją galima imti, kad paskui pasigardint maistą, bet kad man kol kas ir paprastų žuvėkų užtenka, tai nežinau, kad man jos prireiks. Ai, tiksliai, tai mano iškrito visi kryp fainai, tai aš va porą pasimsiu tada. Ne, keturis gal nurodos. Jo, nežinau, kiek ten jų užtės, bet jau geriau daugiau pasimsiu, kad paskui nereiktų vaikščioti jau. Ai, ai. Šie per padarį. O kis. Oba. Dalkeris. Von. Gerai, jisai ten užsijėmė su tai savo žaislais. Dar akmenukų netyčio maryra. Jo, biški, gaila, kad aš tenai užsibaigiau, aš kaip nežiūrėjau į savo HP, kad mažėja. O pasirodo, taip gavosi. Na, bet nieko, aš va dar pasimsiu, tada gal metalo laužo. O, dar čia jau dantų prilipę.
Ai, va mano šmutkės visos. Pasirodo, kur aš mirštu, ten jos ir iškrenta. Lap, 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 lap. Ui. Oksigen, oksigen. Taip, tai ką čia būtų galima išmest? Aš galiu realiai šitus suvalgyti. Ką dar galėčiau suvalgyti? Šitą nuima jie biški mano vandens, tai nelabai noriu. Galiu nebent išmest šitą metalo laužą, man jo vis tiek kol kas, nu, ne tiek labai reikia, o aš pasimsiu va tada šitus koralus. Šitas svarbiausia man. Taip, varį. Da, čia kažkas nukritė. Na, visos mano šmutkės. Taip, ką čia svarbiausia? Varis, švinas. Jo, man atrodo, bus gerai. Aš paskui čia vis tiek galėsiu atplaukti ir irgi pasigriebt, kas čia likę. Man atrodo, lengviau bus tiesiog susirast naujų šitų, negu kad vaikščioti ir pagriebt viską. Bet gerai, dabar tai jau tikrai turėsiu visokių daiktų gerų, tai galiu tikriausiai savo pasikraftint kažką. Būtų va gerai patį pirmąjį tai tą oro balioną šitą didesnį pasidaryt, kad tada galėčiau ilgiau nert, nes dabar truputį atsibosta, kad vis reikia išnert į orą į paviršių, kad oro prisipildyt, bet va jau atsiuntė kažkas mums žinutę, reiks tuoj patikrint. Va, Siglaid, reikia lubrikant. Aš jau tą Siglaidą galėsiu pasistatyti ir Mobile Vehicle, bei šitas truputį brangesnis, bet realiai irgi galėsiu pabandyti pasistatyti. Va, kompiuter čia galiu pasidaryti. Taip, o sidabro ar aš netyčia. Ar tai mano tie sidabrai iškrito, ar aš jų nebeturiu? Ale gaila. Nu, nieko tokio, aš tada pasidarysiu. Taip, čia kažkoks naujas receptas, bet aš pasidarysiu. Va, fiber mesh. Iš šitų augalų. Nes man fiber mesh reikės, kad pasidaryčiau. Dabar galvoju. Atiesą pasakius, jau pamiršau, kam man to fiber mesh reikėjo, bet žinau, kad man jo paskui reikės. Nu, tai gal nieko tokio realiai. Jį paskui panaudosiu. Ui! Ant šitų nereikia kept. Va, prisikepiau žuvų, dabar galiu suvalgyti. Vo. Dabar geriau. Taip, aš tada šitą sumėsiu ir man reikia tada vėlgi to sidabroid. Nes, pala, dabar jeigu aš noriu. Arba aš galiu gal ne du sidabrus, bet vieną sidabrą šitam panaudoti. Taip, pala, man reikia tada pradžioj šito stiklo. Taip, pala, dar aš stiklo, man rodos, čia turėjau kvarco. Jo, turiu. Taip, man tik dviejų reikia. Pasidarysiu dar vieną gabaliuką stiklo ir galėsiu pasidaryti šitą oro balioną truputį didesnį. O sidabro, tai aš dar pasieškosiu, tada pasibaigsiu, ką aš ten kitą norėjau kraftint. Taip, va, high capacity oro balionas. O trys čia net oro balionai sudėti. Oba. Taip, va, automatiškai užsidėjo. Va, ir man atrakino receptą, ką man reikėjo fiber mesh. Va, šitam va. Jisai irgi padeda kvėpuoti. Truputį mažiau deguonies aš su juo išleisiu. Jam reikia vairinkit, o vairinkitui reikia sidabro. Dabar sidabro paieškos bus truputį. Bet dabar paleisiu žinutę, tai vis tiek kol čia namie. Galima paklausyti. This is LifePod 3, uploading our coordinates. We're plugging some holes in our emergency sea glide, so if we're late for the rendezvous, don't panic. Also, don't go home without us. Seriously. 3 out. Okay, tai kažkokie kitokie išgyventojai. Taip, tipo, atsit man atsiuntė. La. Ai, ana matosi. Nu, čia visai netoli, aš galėčiau nuplaukti. Va, turbūt į tamsų. Bet nieko, aš turiu maisto, turiu visko, tai dabar užsipildęs. Jo, užsipildęs vanduo, užsipildęs maistas, tai galiu sau leisti truputį nuplaukti. Vis tiek, aš čia dar į tą kryptį plaukiant galėsiu va to sidabro pasieškoti. Nors tiesą pasakius, čia pakankamai tamsu, aš nežinau, ar aš čia ką nors matysiu. Gal aš tiesiog plaukiu iki ten, pažiūrėsiu. Galbūt tenai kažko geresnio rasiu. Va, jau gerai, jau truputį daugiau deguonies turiu. Šitie, ai, juda jį. Džiant šitą koralą galiu nuskenuot. Kaip keista, kad čia koralas. Nors jo, jie kažkaip tai veikia, kad tipo
Esu truputį skaičiau apie šitus informacijos, tai visai įdomus, kad tipo pro juos, kai eina vanduo, tai jie išfiltruoja su mažiukais plaukučiais savo viduj visokius ten mikrobus ar dar kažką ir juos suvalgo atsit. Fight you atplaukiam. Taip, ką čia turim, ką čia turim, jau čia kažkam aiškiai nepasisekė čia išgyventi. Siglaidas. Pasimsiu. Davė titano, nes jau turiu receptą, bet va. Va, įplaukus, ko čia turit? Data box. Kompasas, geras daiktas. Kažkoks PDA. Ai, čia šito... Kas šitam sėdėjo, tai... Ką jie kalbėjo, tipo, įrašė, pala. Aurora Survivors, jo. Nu, galima paklausyti. You really think it'll carry two of us? Your regular sea glide tows a mass of 80 kilograms at over 30 kilometers an hour. The power cell rigged to this one should double that. You think there's something out there that's faster? Oh, sure. And that's assuming it doesn't overload 3 meters from the light pod. You're calm about this. I'm seeing the engineering problem. If I stop seeing the maths, I'll be terrified. Aha, tai jie čia bandė tą savo singlaidą kažką tai pamodifikuoti. Aiškiai nepasisekė, kad čia juos kažkas tai prigavo greitesnis už tą singlaidą, tai... Nėra smagu girdėti, bet... Tikiuosi, aš gal galėsiu pabėgti nuo tokių baisių padarų. Taip, tai man reikia paieškoti, kur čia to sidabro galima rasti. Na, čia man atrodo, naktį nežinau, bet čia šito žuvys tokios pusiau apsivijogojusios atrodo tai lengva pagauti. Arba nebent pasibuginę. Bet vienu ar kitu atveju man gerai, aš galiu vatysio prieplaukti ir pagauti. Opa. Net nuskenu galiu. Bumerangas, Australijos simuliatorius. O. Paleisiu kažkam į galvą, turėtų grįžti pagal viską. Taip, čia matau didelės dužinas. Gal čia kažko geresnio yra? Čia va, jau matau graf trap. Šti labai geri, nes jie tokie jį paleidė ir jisai viską prie savęs pritraukė visokius mažiukus organizmus. Tai jisai labai geras bus, kai man reikės medžiot žuvytės maistui, pavyzdžiui. Čiukšlinė. Ir jį pasimsiu. Paskui šitos kaip dekoracijos veiks, kai jau tą bazę turėsiu pasistatyti. Taip, čia gal ką nors? Tuščia. Jo, truputį kitam su čia nelabai smagu plaukiot. Reiks pasistatyti žibintuvėlį tikriausiai. Čia dar kažko? Sylai. Ai, bet jau turiu. Štai davė titano. Gerai. Čia užtverta. Čia kažkokios tik šiaip dužinos. Jau ir šviesa pareina. Čia ką gero? Sylai. Taip, plus titano. Čia kažkokios didelės ventiliacijos. Taip, ar inventoriui turiu vietos klausimas? Turiu. Aš dar, kadangi kol diena, aš visai nueičiau dar pasieškočiau sindabro, nes man jo labai reikia dabar. Jeigu neklystu, tai dviem dalykam, kurių noriu, reikia sindabro to vairinkit. Reiškia, man iš viso reikia 4 sindabro. Aš to variu irgi pasimsiu, varius irgi į pliusą visada. Taip, dabar, kadangi oro turiu, tai galiu savo truputį giliau nunert. Va, šitie akmenukai duoda sindabrą kartais. Aukso davė. Ne, aukso tai man kol kas nelabai reikia. Žinau, kad paskui reikės irgi. Va, dar akmenukas. Va, sidabras. Jau gerai. Čia kas? Vykalbai. Bet šitą irgi, man rodos, turiu. Jo, davė už tą titano. Kur sidabroras? Netyčiom. Čia dar akmenukas, titanas. Stalkeriai kažką žaidžia su šitais metalais, bet... Sidabro čia pas jūs nelabai panašu turi. Gal irgi čia jie sugebėjo nugraužti akmenukus ar kažką. Šitas paukė. Ale gražus jie iš tolo. Tiksliai, dar ant jų nugaros kartais užaugę būna polipai tokie. Tai juos galima nurankiuti ir irgi būna kartais jam vario ar kažko tai duoda. Bet sidabro liktais net kažkaip neapsimoka bent jau balkas pas jūs eit. Taip va, čia va kažkokia urvų sistema lyg prasineda, tai aš pamanysiu ją įplaukti. Tai pradžio reikia oro, nes čia vėl pasibaiginėja. Tiksliai, tą galima self-scan. Va. Nuskenuojam save. Viskas normal. Ok. Sveiki, kaip ridikai reiškis. Va, akmenukas. Sidabro. Švino. Švinas irgi gerai, bet sidabras būtų labai dar geriau.
O, kartu irgi pasimsiu. Warning. Local radiation readings suggest the Aurora's drive core has reached critical state. Quantum detonation will occur within 2 hours. Uh-oh. Be advised, a common complication for cave divers is loss of orientation, followed by eventual asphyxiation. Jo, po urvus tai... Uhuhuho, ką čia radom? Bet jo, kaip sakė, kad po urvus landžio, tai tikrai gali labai galva susimaišyti, ypatingai, kai esi po vandeniu, nes tokis gali eiti aukštyn galvą, išėmyn galvą, nesiorientuoji. O čia radom didelį išmuotą šitos nukritusios laivo gabalo. Dabar klausiu, va, čia va, galima įeiti pro jį. Ale, čia tamsu. O, turbūt iš jos yra. Čia aš galiu visko nuskenuot. O, kėdutė irgi. Tai kažkoks pidėjai, bet aš jį paliksiu, kad jis man šviestų biškį. Čia durys, bet jas reikia prapjaut. O kad prapjaut, reikia ten specialaus kažkokio, tai irgi daikto, kurio aš dar neturiu. Taip, vėl kalbėjai. O man jau inventoriui vietos po truputį mažėja. Čia net nežinau, bent dar šitą galiu nuskenuot. Nu gerai, pasimu PDA. Ir aš važiuoju. Taip, čia va. Čia va. Visą laimę, kad dar čia nesusimaišė galvo, nes čia kai tamsu, tai nesimato visiškai nieko. Bet aha, tenai va durys kažkur veda. Va, čia tokis kaip antrinis įėjimas. Nu, dar tipo turiu, va, jeigu išgeriu vandens, tai va, dar truputį turiu inventorių vietos. Kaip man reikia tos sidabro, čia jo visiškai nėra. Kiek aš dabar turiu? Turiu vieną iš viso. Man reikia dar trijų. Nu, pasirankosiu ir šituo akmenuku vis tiek varės, irgi pravers, dantis čia dar kažkoks tai. Paimsiu. Nu, šitas akmenukas auksas, nu, man nereikia to aukso. Suffering from success. Čia nesmagu kol kas. Ok, aš panašu, kad... nu čia va dar... Nu, aš jį galiu išgriauti, pažiūrėsiu, ką išmės. Va, dabar sidabro davė, ok. Aš tada suvalgau, tarkim... Tarkim šitą daiktą suvalgau. Žalia, tiks. O sidabras, kur mano nusirito? Kur jisai? Nu ne, nu tik radau. Ola. Ne tai, kaip čia, taip tik radau tą gabaliuką sidabro, ar jau man jisai kažkur pradingo. A, gal čia tarp žolių kažkur įsimaišęs. Dingo, visiškai. O ką dabar, man jau vis tiek oro trūksta, tiek to jau, tiek to jau. Gal šitas vasuras netyčiom, aik nuo manęs. Tavo žaptus įžiuojas atvaro. Ui, dar piktas koks. Taip, nu tada vis tiek grįžtu jau šitą linkmę, tai gal dar netyčiom sidabro šmotuką paduos man. Ui, aš netgi ne į tą kryptį plaukiu. Plaukiau toliau nuo laivo, negu kaip reikia. Ką jau dabar susidėsiu, šmutkės aš tada tenai. Galėsiu vėl varyt pasieškot. Tiksliai, aš gal ką pasikraftinsiu, žinau, kad yra tokie... tokie kaip ir plūduriuojantys čestai. Tai aš galėčiau vieną pasikraftinti, aš jį išmesiu ant jūros. Tai man plūduriuos čia kažkur, tai aš galėsiu tiesiog susidėti į šmutkės visas, kad man atsituštintų vietos labiau, nes man atrodo, kad šitam laive tai jau tas čestas kruotai užsibaigė truputį jiem vietą. Va, tuo tik tai nuvarau, patikrinsiu, ar tikrai... Ar iš tikro čia taip... Jo, nes pas mane tai daug vietos, jau daug kas užima viską. Jo, čia va, nebent porą aš matau, galiu kažką įdėti. Taip, ką čia dar galiu, kokį tai receptą atsirado? Kompasas. Kompasas irgi gerai, bet jam irgi reikia vairinkit, kuriam reikia sidabro. Ajajaj. Graftrefa, šitas va įdomus. Jo, va, mažiukus gyvūnėlius gali prie savęs pritraukti. Tai aš va pasimsiu waterproof locker. Va, spintelė tokia. Taip, pala, galima, man rodos, išlipti pro viršų. Dar turėtų kacinas būt. Su labai keistis balandžiais. O, žiūrį kietai. Ok, tai aš dabar pasimu šitą. Taip, aš ją paliksiu čia va kažkur prie laivo. Ir jinai man plūduriuos. Va. Labai gerai.
Ir dabar aš iš ją galiu įsidėti visokius, aš čia sudėsiu savo visus šmutkės. Man tiesiog atsituštintų inventorių vietos, nes negaliu nieko realiai dabar kelionėse pasimti. Dar norėčiau pasižiūrėti. Va, Seaglide'as yra, jam reikia lubricant, copper wire ir titano. Taip, o dabar klausimas. Taip, copper wire aš galiu pasidaryti, kol man jisai kraftina, aš pasimsiu lubricant. Ir titaną aš visą sumečiu į šitą. Va, reikia pasimti. Porą paimsiu. Va, ir dabar turėsiu Seaglide'ą. Taip, didė. Kur čia jisai? Va. O... The sea glide will increase your effective exploration range. For your safety, please pack supplies for long journeys and stay within 5 kilometers of the nearest life pod or habitat. Jo, tai kaip sakėt, aš va tiesiog dabar su juo galėsiu ženkliai greičiau visur nuplaukiot. Va, labai gerai, tai aš va pagrindinius realiai įrankius visus susidariau, pasistačiau, čia viską susiremontavau ir man atrodo visai pats tas būtų laikas tada užbaigti epizodą. Aš bandysiu kitą epizodą, bandysiu pasieškoti sidabro, kad tiesiog daugiau visko būtų galima pasistyti, nes čia dabar sidabro tai labai daug kam reikia. Ypatingai vien tik, kad šitus vairin kitus pasidaryti. Bet jo, jau tada kitą epizodą šitų pasieškosiu. Jo, smagiausia, tai būtų bazė paskui pradėti irgi po truputį pasistatyti. Nes tada galėsiu tiesiog viską tenai susimesti, tenai saugu bus. Galėsiu netgi augalus pradėti pasisodinti, tai... Jo, būtų tokis kaip ir pradinis pats projektas, tai tiesiog bazę pradės statyti. Bet jo, tai šiam epizodui tiek. Labai ačiū, kad žiūrėjot ir iki kito epizodo. Viso.